Žiūrėk, matai, koks jis panašus į tave. Ir šaukštą laiko taip pat suspaudęs, taip kaip tu. Užtat šypsosi, kaip tu. Dabutės krostosi. Ne, tai tavo bruožas. Aš taip šypsausi, taip, matai, matai, taip. Taip, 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 tu šypsaisi, taip, pasižiūrėk, taip, taip. Geras. Vaikai iš globos namų teikia tiek pat džiaugsmo, kaip ir savi. Įvaikinimo klausimais kreipkitės į Valstybės vaiko teisų apsaugos ir įvaikinimo tarnybą. TV3 ir Seb Bankas pristato 7-ąją išsipildymo akciją. Akcijos draugai, radio stotis Lietus, didžiausias naujienų portalas Delfi, ACM.